Gražiausias Lietuvos galiūnas Vidas Blekaitis! Stipriausias planetos žmogus Žydrūnas Savickas! Tai jaučiu, kad šitas daiktas sveria kiek, tu kokia 20 viršaus. Ir čia, kaip suprantu, dėdė Saulius. Stronga gamina transporto įrangą ir ekologiškos energijos technologijas, kurios turi didesnę jėgą, ilgamžiškumą ir likutinę vertę, lyginant su bet kuria kita šiandien rinkoje esančia įranga. Tai ačiū labai kompanijai Stronga. Pasitikite šio čempionato nugalėtojus, 28 taškus surinkusią komandą, Lietuva 1, pirmoji Lietuvos komanda, ir čia yra Martynas Brusokas, Vidas Blekaitis ir stipriausias planetos žmogus čia Šilutėje, Žydrūnas Savickas. Pirmoji vieta, Baltijos komandinis galiūnų čempionatas 2018.